Labas rytas, gerbiami Delfi žiūrovai ir skaitytojai, su jumis sporto žurnalistas Linas Jocius ir artimiausia valanda arba klasikinių futbolo kėlinių, geras 45 minutės, skirsime populiariausiai pasaulio sporto šakai futbolai. Ir malonu pristatyti Delfi šios dienos svečią, ilgametis Lietuvos nacionalinės futbolo rinktinės žaidėjas ir dabartinis Vilniaus Žalgirio sporto operacijų direktorius Deividas Šemiras. Malonu, labas rytas. Labas rytas, Deividai. Artimiausia savaitgalį, galima sakyti, jau startuos šalies futbolo čempionatas. Šio sezono premjera, superturės rungtynės, šalies čempionas, čempionė Marijampolės Sūduva ir Vilniaus Žalgiris, taurės laimėtojas, susitiks superturės rungtynėse. Kaip ir minėjau, mačas vyks sekmadienį Marijampolėje. Kokiomis mintimis ir nuotaikomis pasitinkate naująjį futbolo sezoną? Visų pirma, labai malonu, kad jau artėja žaidybinis ritmas, tas ritmas, kur komandos jau pradės įsijungdinėti į oficialias rungtynes ir tikrai malonu, kad Super Taurė puikus reginys, puikiai organizuotas futbolo federacijos renginys, tai yra, kaip ir minėjote, premjera Lietuvos futbolo. Džiugu, kad Žalgiris toje premjeroje praktiškai kiekvienais metais dalyvauja. Tai lūkesčiai, aišku, kuo didžiausi, kuo aukščiausi užduotis mūsų komandai irgi visada išlieka tos pačios, todėl norisi šioje premjeroje būti laimėtojais. Ir žiūrovams noriu priminti, kad šiuo metu vyksta apklausa, kurioje kviečiame pasidalinti savo prognozę apie artėjantį Super Taurės mačą. Klausime jūsų, kas laimės jį. Ar Marijampolės Sūduva, ar Vilniaus Žalgiris galbūt prireiks ir pratesimo, bus lygiosios ir laimėtojas galbūt paaiškės po baudinių serijos. Deividai, norėčiau mūsų pokalbį pradėti taip pat ir apie aktualiausias futbolo naujienas. Vakar vyko ne tik čempionų lygos dvejas aštuntfinalio rungtynės, bet ir Lietuvos futbolo federacijos vykdomojo komiteto susirinkimas, kuriame ir paaiškėjo artimiausio lygos čempionato dalyvių skaičius, 8 komandos į benuvažiuojantį lygos traukinį priimtas ir Klaipėdos Atlantas ir Palanga, kaip vertinate tokį vykdomojo komiteto sprendimą, daryti išimtis ir priimti būtent šios klubus į lygos čempionatą? Sunku vertinti, kadangi nežinome niuansų, dėl kokių išimčių buvo tai padaryta. Todėl, manau, artimiausiam dienom futbolo federacijos vadovai ir atsakingi asmenys padarys pareiškimą ir paaiškins, kodėl taip vyksta ir kodėl taip įvyko, bet žiūrint iš klubų pusės, mano nuomonė, kad tikrai 8 komandų formatas yra pakankamai pasiteisinęs formatas, be abejo visada norėtųsi, kad komandų būtų 10, 12 ar net 14, bet šiai dienai susidurėm su tokia situacija, kad mes kaip matome, kad ir 8 komandas yra surinkti sudėtinga. Tai kas liečia komiteto sprendimą ir kodėl buvo priimta, tikrai sunku komentuoti. Bet aišku, vėl pasikartosiu, kad norėtųsi šį formatą išlaikyti ir manau, buvo pateikti svarūs argumentai tiek Palangos, tiek Atlanto klubo įtikinami argumentai, kuriais vykdomasis komitetas patikėjo. Ir artimiausius metus mes turėsime vėl pakankamai stabilų formatą. Dar prieš geras 3 savaitės nebuvo aiški Klaipėdos Atlanto situacija, išliks, neišliks, kažkas perims, kažkas valdys klubą, galiausiai atsirado naujas klubo savininkas, turbūt džiugu, kad išliko bent jau Atlantas ar ne, ir ko gero klubas gyvos ir turės. Be abejo, tokie klubai kaip Atlantas, turintis tokią istoriją ir pasikeitus savininkui, mano nuomonė, kad savininkas bendravo ir su federacija kontaktą turėjo, ir su A lyga kontaktą turėjo, todėl
todėl matosi, kad žmonės į futbolą atėjo ne šiaip savo, atėjo su tikrai dideliais lūkesčiais ir noru padaryti šitą klubą tokį, koks jisai turėtų būti bendrame futbolo kontekste, koks jis ir buvo prieš daugelį metų, tai vienas iš vedančių klubų Lietuvoje. Džiugu, kad profesionalų žmonės atėjo ir manau, kad ateityje tikrai Atlantas turi gerą perspektyvą. Miestas, manau, irgi pažiūrės į naujus vadovus kitomis akimis ir ateityje bus lengviau bendradarbiauti ir su miestu. Ir manau, visas Lietuvos futbolas nuo to tik tai, visam Lietuvos futbolui nuo to bus tik geriau. Kalbant apie Vilniaus Žalgirį, pastaruosius na, gerus 3 mėnesius turėjote tikrai intensyvų laikotarpį, ieškojate naujų žaidėjų, buvo ir trenerio paieškos, netikėtos sužaistos 7 draugiškos rungtynės, praėjusią savaitę patirtas 1 pralaimėjimas. Sakykime, ką atskleidė tos 7 draugiškos rungtynės, kokį įspūdį palieka pats komandos žaidimas, na vis tiek esate arti komandos ir... Ir matote, kokia na, visas procesas forma. Pasirengimo prasidėjo pakankamai anksti, sausio 8 dieną. Viskas buvo pakankamai stabiliai, sakykime, nuosekliai suplanuota, bet be abejo į pasirengimo procesą korektyvos buvo įneštos su tam tikrais pasikeitimais. Kaip jūs žinot, vidury pasirengimo praradome trenerį. Visai netikėtai, kur tikrai mes nesitikėjome, nors galbūt tai buvo, bet iki paskutinio netikėjau, kad mūsų treneris gali priimti tokį sprendimą ir išeiti, bet tai gerbėm jo sprendimą, tai tikriausiai treneriu buvo svajonė treniruoti Lietuvos rinktinę, tai nesinori daryti kliučių treneriui, jeigu jis mato tame didesnę perspektyvą negu dirbti Žalgiryje, nors dėl to aš labai abejočiau, bet... Tai yra trenerio pasirinkimas, treneris padarė sprendimą, mes jį gerbėme ir linkime jam sėkmės. Todėl galiu pasakyti, kad mums tikrai sujaukė nemažai planų. Praktiškai 10 dienų buvome paieškose naujojo trenerio ir be naujojo trenerio negalėjome tam tikrų žaidėjų pasirašyti ir paimti į komandą, kadangi visada stengiamės su treneriu suderinti tam tikras pozicijas žaidėjų, tam tikrus žaidėjų gebėjimus, padaryti analizę bendrą kartu ir tik tai padarius tokią analizę to žaidėjus, kurių mes norime pasirašinėti. Tai, sakau, praradome praktiškai beveik 2 savaitės dėl komplektacijos, todėl dabar toks dirbame deadline'iniu režimu. Ir artimiausiam dienom tikrai turėsim papildymų. Tai žiūrim pozityviai, be abejo suprantam, kurias pozicijas svarbiausia reikia sustiprinti. Tai pagrindai yra atakos pozicijos, bet dar norėtumėm ir gynėjo poziciją sustiprinti. Mhm. Bet Valdo Urbono pavardė buvo minima tarp kandidatų sąrašo, sakykime, jau nuo pat pradžių, ar ne, kai prasidėjo trenerio paieškos, buvo kelios minimos pavardės, Valdas Urbonas taip pat, greta jų, minėjote, kad buvo netikėtas sprendimas, nežinau, gal kalbėjote su Valdu gruodžio mėnesį, gal jis teigė, kad lieka Žalgiriai ir viskas gerai, kaip atrodo tas išsiskyrimas? Gruodžio mėnesį aš kalbėjau ne tik su treneriu kalbėjome, treneris mums pasakė, kad jį niekas nesikreipė ir niekas neapeliavo į jo kandidatūrą, tiesiogiai su juo, su mumis taip pat kontakto jokio nebuvo iš futbolo federacijos, tačiau aš dar prieš naujus metus kontaktavau su prezidentu futbolo federacijos ir vykdomojo komiteto nariu, kuris atsakingas už sportą futbolo federacijoje. Paprašiau, kad aiškiai mum pasakytų iki sausio 8 dienos, kad mum netrikdytų pasirengimo ciklo. Buvo pasakyta, kad nesvarstoma mūsų trenerio kandidatūra, tiesiai šviesiai buvo pasakyta, bet matome, kas įvyko. Ir tai, aišku, įnešė sumaišties mūsų klube,
nuo to manau, kad tikrai yra blogai, kai nėra aiškaus planavimo ir manau, trenerio paieškos sausio mėnesį, tai yra apgailėtinas dalykas. Manau, kad federacija pakankamai turėjo laiko po trenerio atleidimo, praeito trenerio atleidimo surasti naują trenerį, bet nieko tokio. Iš visų situacijų yra išeitis ir tikiu, kad viskas bus gerai. Taip, ir išeitimi tapo Marekas Zubas. Praėjusią savaitę pristatėte Mareką sugrįžusį į Vilniaus Žalgirio klubą. Galima sakyti sėkmė, kad buvo laisvas treneris ir galėjo prisijungti prie Vilniaus komandos. Taip, iš tikrųjų, Marekas puikiai pažįsta mūsų organizaciją, puikiai žino šios komandos lūkesčius ir tikslus. Todėl manau, kad šiam treneriui yra mažiausias laikas adaptacijai naujoj komandai. Taip susipažinti su naujais žaidėjais, laiko reikia ir reiks. Bet įsitraukti į patį darbo procesą, tai mūsų treneriui tikrai nebuvo sudėtinga, kadangi jis praktiškai pažįsta visus žmonės, praktiškai sugrįžo į šeimą, iš kur buvo išėjęs. Kalbant apie Žalgirio klubą, tikslai ir uždaviniai kasmet yra tie patys tapti šalies čempionu, kuo sėkmingiau dalyvauti tarptautiniuose turnyruose. Šiuo atveju šiemet laukia Europos lygos atrankos turnyras ir kasmet deklaruojama, kad noras ir tikslas yra patekti į grupių etapą, ar ne. Šiemet taip pat, ko gero, tie patys tikslai lieka. Taip, iš tikrųjų, pas mus klube apie šiuos tikslus taip net per daug ir nekalbama, kaip ir visiems suprantamas dalykas. Savaime suprantamas dalykas. Žaidėjam norisi perduoti tai, ypač naujiem žaidėjam, kurie ateina į klubą, tai be abejo noras perduoti šią žinutę, kad tai klubas su didelė istorija ir su dideliais lūkesčiais. Tai žaidėjai greitai šitą dalyką supranta ir įsisavina, labai džiugu tai yra. Tai nežinau, ką daugiau pasakyti, galbūt apie Europos lygos grupes, kaip minėjote, kad taip, tai yra noras tenais patekti ir tai yra užduotis, bet mes realiai vertiname savo galimybes ir suprantame, kad tai yra nepaprasta užduotis ir norisi ilgalaikėje perspektyvoje tai tikrai patekti į grupes, visų pirma Europos lygos grupes, nes iki čempionų lygos grupių mūsų komandom tikrai yra tikrai reikia įdėti nemažai darbo, kad pasiekti čempionų lygos grupes. Bet Europos lygos grupės tikrai tikiu, kad mūsų vedančiom komandom pajėgų yra patekti į grupių turnyrą. Mhm. Sportiniai tikslai yra gana aiškus ir žinomi, kalbant apie klubo viziją, ar ne, sakykime, ir strategiją ilgalaikę, penkmečio, galbūt dešimtmečio, ar nėra joje turėti, sakykime, treniruočių bazę, treniruočių aikštyną arba Baltijos šalyse lyderiaujančią futbolo akademiją, kur kiekvienas tėvelis norėtų atvesti savo vaiką ir treniruoti jį būtent Žalgiryje. Būtent iš tikrųjų ilgalaikė strategija tokia yra, kad tapti pavyzdingų klubų Lietuvoje, turinčių ir savo infrastruktūrą ir pažangę futbolo akademiją, kuri tikrai būtų lyderiaujanti Lietuvoje, aš nežinau, kaip Baltijos šalyse, bet Lietuvoje tai tikrai, dėl kad klubo brandas tikrai yra labai stiprus ir norisi dar labiau jį stiprinti ir tikrai turėti pavyzdingą akademiją, bet tikrai yra daug darbo, yra daug iššūkių, yra dideli tikslai. Žiūrėsim, kaip viskas klostysis, norisi aišku tuos tikslus visus paversti į procesą ir kad procesas duotų rezultatą, tai tokie yra tikslai. Aišku, kalbant apie Žalgirietį ir ne futbolo akademiją Žalgirio, kokiame raidos etape yra, sakykime, nežinau, man iš tikrųjų nėra lengva šiai dienai įvertinti mūsų Žalgiriečio akademijos darbą, todėl kad aš visai nesenai prisijungiau prie organizacijos. Bet tai, ką aš matau, kokie žaidėjai ateina į pirmą komandą, tai tikrai norisi, kad akademija dirbtų efektyviau ir, sakykime, teiktų tiek tų mum
geresnius žaidėjus, negu yra iki šiol, bet nesakau, kad ir dabar yra visai netiekiama žaidėjų tokių, kokių mes norėtumėm. Tikrai yra talentingų perspektyvių jaunuolių, kurie jau ir dabar treniruojasi su pirma komanda, bet norėtųsi, kad jų tikrai būtų daugiau. Ir mes ieškosime aiškų sprendimų su akademijos vadovais, kaip padaryti efektyvesnį darbą, kaip treneriam pakelti savo kvalifikaciją ir be abejo visiems tikėtis rezultatų. Mhm. Lapkričio pabaigoje dalyvavote futbolo treneris LT tokiame susitikime. Tai futbolo treneris LT yra toks trenerių projektas, iniciatyva, kurioje šiai sporto šakai nebeingi žmonės, na, subūrė, sakykime, futbolo bendruomenė. Ir susitikime buvo aptartas Lietuvos futbolo problemos. Buvo daug klausimų, gyva diskusija, netruko pasiūlymų ir jūs turėjote ne vieną pastabą Lietuvos futbolo federacijos vadovybei. Vieningai buvo pritarta, kad būtina keisti futbolo federacijos struktūrą ir kad ši taptų moderni, naujomis pokyčiams atvira organizacija. Ar prabėgus trims mėnesiams po šios diskusijos matote kokią nors, tai sakykime, na, kokias nors pokyčių tendencijas, ar kažkas tai keičiasi futbolo federacijai? Sudėtinga vertinti, manau, kad artimiausiom dienom, berods kitą savaitę, generalinis sekretorius vėl susitinka su futbolo bendruomenė ir aiškiai įvardins tai, kas buvo nuveikta per šį trumpą laiką, bet noriu pasakyti, kad valdymo sistemos pakeitimui tikrai 3 mėnesių nepakanka ir reikia čia toks sudėtingas, didelis darbas, kuris gali užimti net ir ne vienus metus. Bet reikia suprasti, kad taip, tikrai mes turime keistis ir tai turi suprasti pirmoji eilė patys vykdomojo komiteto nariai, kad toks valdymas, kuris yra šiuo metu federacijoje, tikrai yra neefektyvus ir tai rodo visi rezultatai mūsų Lietuvos futbolo. Todėl tik tai sąmoningai patys supratę, įvertinę visą šitą dalyką, turi patys savo pripažinti tai ir nebijoti keistis, nebijoti pokyčių, nes tai tikrai bus visam Lietuvos futbolui tik į naudą. Ar tikite tų pokyčių galimybę ir kaip? Norisi tikėti, vis dėlto pozityviai nuteikia generalinio sekretoriaus daromi žingsniai. Manau, kad tokiom kryptim, kurias pasirinko Edgaras, einant ir žiūrint toli futbolo perspektyvą, tai tikrai yra teisingos kryptis. Na, o kiek jisai pajėgus bus įgyvendinti šiuos dalykus, tai manau parodys tik tai laikas. Tai aišku, norėtųsi palinkėti sėkmės, kantrybės ir aišku, sunkaus darbo dėka tik tai galima padaryti tai. Na ir tokios iniciatyvos kaip futbolo treneris LT, ko gero rodo, na, kad futbolo bendruomenė yra gyva ir jie tikrai nėra, tikrai jai rūpi futbolo situacija ir kad būtent jos dėka galima tikėtis kažkokių permainų ateityje. Paskutiniu metu iš tikrųjų yra nemažai futbolo žmonių, kurie būrėsi, kurie kūrė tai, ko negali jiem pasiūlyti tie, kas turėtų pasiūlyti, įvairių projektų su trenerių edukacija, su net matome, kaip treneriai patys treneriai.lt organizuoja įvairias konferencijas, įvairius edukacinius dalykus. Tai yra nuostabu, bet vėlgi, ar tai jų yra prioritetinis dalykas daryti? Manau, kad ne, bet gerai, kad žmonės tą daro ir tai duoda teigiamą postumį ir kitom organizacijom imtis panašių veiklų ir tuo pačiu stengtis palaikyti šią organizaciją ir patiem tapti kūrenčiais futbolą. Viename interviu prasitarėte, kad kai buvote mažas vaikas, svajojote pakliūti į Manchester United komandą. Prieš beig dešimtmetį bent jau iš dalies įgyvendinote šią svajonę, buvote Manchesteryje ir su Maskvos CSKA žaidėte Čempionų lygos rungtynės, tai buvo 2009 metų lapkričio pradžia.
Įspūdingos rungtynės, pamenu, rezultatas yra 3-3, vienu metu CSKA ir pirmavo 3-1, 95 minutę, prieš save Deividas Šemberas išvydo antrą geltoną kortelę, kas lėmė išvarymą iš aikštės. Pamenate tas rungtynės? Taip, pamenu labai gerai tos rungtynės. Čempionų lygos rungtynės visada išlieka labai giliai atmintyje, tai yra aukščiausio lygio futbolas, na, aš nežinau, ar yra aukštesnio lygio geriau organizuotas futbolo turnyras kaip čempionų lyga. Galbūt Europos pasaulio čempionatas neteko pajusti tai, bet klubiniam futbole tai yra visų žaidėjų svajonė žaisti būtent šiame turnyre, nes iki smulkmenų yra organizuotas turnyras. Ir šios rungtynės aš tikrai puikiai pamenu. Tai buvo nuostabios rungtynės, kadangi eigoje tikrai mes prieš Manchesterio visą žvaigždyną pirmavome 3-1 ir tik pačiam gale paskutinę minutę mes praleidome du įvarčius, kas lėmė lygiasias, bet atmosfera ir visa organizacija aplink šias rungtynės tikrai palieka didelį įspūdį. O dar dėl raudonos kortelės, jeigu pasakyt, tai jau rezultatas buvo 3-3 ir aišku, jau emocijos buvo, kaip pasakyti, aukščiausiame karštame taške ir susikivirčiamas su varžovų žaidėjų lėmė antrą geltoną kortelę, bet rezultatui tai įtakos jokios neturėjo. Dėl, aišku, gaila buvo pralaimėti šias rungtynes, nes skaitau, kad mes jas privalėjome laimėti ir buvome labai arti to. Ar Maskvos klubas bausdavo žaidėjus už gautas korteles, ar buvo kažkokios galbūt nuobaudos, arba kažkas? Be abejo, už tas korteles, kurios yra, dėl kurių yra pažeidžiama tiek žaidybinė disciplina, ar tiek kitos disciplinos dalykai, tai be abejo yra baudžiama ir tai yra ne tik mūsų klube tai buvo, bet manau, kad tai yra visose klubuose, yra aiškiai surašytos sankcijos, už ką yra baudžiami žaidėjai, tai be abejo buvau ir aš nubaustas. Finansinė nuobauda turbūt? Tai be abejo finansinė. Skaudžiai atsiliepė? Skaudžiai atsiliepė, bet ką darysi, na, kartais emocijos sporte yra aukščiau visko ir kaip išrašo baudą, tada supranti, kad padarei klaidą ir taisaisi, nieko tokio. Ar galima sakyti, kad šiemet čempionų lygoje, apskritai čempionų lygoje, palaikote būtent raudonosius Vilnius ir sekate jų žaidimą, pasirodymą? Taip, iš tikrųjų, malonus atgimimas atėjus naujam treneriui. Tikrai tokio rezultato ir tokios įtakos naujo trenerio nesitikėjau, nes kažkaip atrodė, kad šiek tiek padarytos komplektacijos spragos komandoje, bet taip, kaip atgyjo žaidėjai ir taip, kokį jie žaidimą demonstruoja, tai iš tikrųjų daro įspūdį. Ir visi tie teiginiai, kad galbūt buvo padarytos komplektacijos klaidos, yra paneigiami, kadangi komanda tikrai atrodo nuostabiai. Žaidėjai nepanašus į tuos žaidėjus, kur buvo prieš 2 mėnesius, ir demonstruoja visai kito lygio galimybę savo. Tai džiugina iš tikrųjų, bet komandai tikrai dar trūksta iki to tikrojo Manchesterio, kurį norėtųsi matyti čempionų lygoje, taip pat ir Anglijos čempionate. Iki akistatos su Paris Saint-Germainu, kiek pamenu, buvo 10 nepralaimėtų rungtynių serija, 10 pergalių serija ir vienerios lygiosios. Gana optimistiškai nuteikė prieš akistatą su Paryžiaus klubu. Galbūt šiek tiek atrodė įtartinai tą pergalių seriją, turiu minį tai, kad joje buvo gal tik viena top lygio komanda, tai laimėjo prieš Tottenhamą Premier lygoje, ar ne, ir galbūt šiek tiek tai užmigdė pačius Manchesterio žaidėjus. Taip, tikrai galima pasakyti, kad nebuvo pats sudėtingiausias rungtynių grafikas Manchester United, bet net ir
tokiame grafike reikia susirinkti maksimaliai įmanomus taškus, ką jie ir skaitau padarė, bet vasario mėnesis ir kovo mėnesis, tai tikrai yra, šiek tiek žiūrėjau jų kalendorių rungtynių ir tikrai bus turbūt pats pagrindinis mėnuo Mančesterio šių metų atkarpoje, kur jeigu jie pasieks tikrai gerą rezultatą, jie turi gerus šansus ir aukštą vietą užimti Premier lygoje. Na, manau, kad jau pirmos, antros vietos tikrai, pirmą, antrą vietą tikrai bus sudėtinga, bet pakovoti dėl aukštesnių vietų gali ir manau, kad vis tiek, nors ir pirmos rungtynės prieš Paris Saint-Germainą tikrai apmaudžiai sužaidė Mančesteris, bet vėlgi išvykoje visko gali būti. Ir vakarykštės ar už vakarykštės rungtynės parodė prieš Čelsi, kad tikrai komanda... Taip, pirmadienį vakare žaidė. Ai, pirmadienį vakare žaidė, tai parodė, kokio potencialo komanda yra ir realiai tikrai Čelsis nieko negalėjo padaryti. Tai vėl pasirinkta teisinga taktika ir išvykui, manau, panašia taktika, kaip prieš Čelsį Mančesteris bandys žaisti. Ir tikrai gali pasiekti neblogą rezultatą. Bet dabartinė ir Čelsio, sakykime, sportinė forma nėra tokia, kad būtų galima sakyti, kad tai super pergalė kažkas sulūžo mechanizme Čelsio komandos, kadangi tik atėjus naujam treneriui tikrai nuteikė optimistiškai ir atrodė komanda pakankamai neblogai. Bet eigoje kažkas išsibalansavo, labai sunku vertinti, kas būtent įvyko, nes vis dėlto reikia būti į komandą, kad suprasti visas problemas komandos. Bet komanda tikrai nedemonstruoja to žaidimo, ko iš jos tikisi ir manau, artimiausių metų bus daromi labai rimti sprendimai. Vakar Liverpool namuose priėmė Müncheno Bayerną, rungtynės baigėsi be įvarčių. Rungtynės Lyonė su Barcelona taip pat, žiūrovai jose taip pat neišvydo įvarčių. Kokį įspūdį, nežinau, paliko rungtynės, kurias žiūrėjo? Žiūrėjau Liverpool'į su Bavarija, tai tikėjausi daugiau, atvirai pasakysiu, šių rungtynių. Bet negaliu pasakyti, kad jos visiškai buvo neįdomios. Kartais būna ir lygiosios įdomios. Tai taip, daug momentų sukurta nebuvo, bet buvo gražių epizodų ir vis dėlto Anfield'e žaisti visada yra kiekvienai komandai labai įdomu ir daugelis žaidėjų pažymi, kad tai yra vienas stadionas, vienas iš nedaugelio stadionų Europoje, kur yra sunkiausia žaisti, tai būtent Liverpoolio stadione. Tai Bavarija iš tikrųjų buvo sudėtinga, bet manau, kad vokiečiai turi puikius šansus namuose įveikti Liverpoolį. Bet nežinau, kaip bus, jeigu labai atsivers, atsidarys, tai irgi turint tokią ataką, kaip turi Liverpoolis, tai gali visko būti, bet tuo įdomiau, laukia tikrai įdomi atsakomoji dvikova ir nuspėti, kas eis į kitą etapą tikrai yra šiai dienai neįmanoma. Na, o poroje Barcelona su Lyonu, tai vis dėlto manau, kad tikrai Barcelona antrose rungtynėse įgyvendins tai, ko jie siekia ir kitame etape bus, o poroje Bavarijos su Liverpoolio klausimas labai atviras. Kaip vertinate šansus lygiai 50 prieš 50, galbūt Bavarai yra jau šios poros tam Ne, vis dėlto manau, kad tikrai lygus šansai šiose rungtynėse ir favorito tikrai šiose rungtynėse nėra, nes Liverpoolis demonstruoja tikrai labai gerą formą. Išdirbo tokio laimėtojo mentalitetą per šiuos metus Liverpoolis ir tikrai demonstruoja užtikrintą stabilų žaidimą ir turi puikią ataką. Tai manau, viena iš geriausių atakų šiai dienai Europoje, be abejo ir pasaulyje. Ar nenustebino jūsų praėjusią savaitę Dortmundo Borusijos skaudus pralaimėjimas Londone prie Tottenham klubo 0-3? Kažkas Borusijos klube vėlgi paskutinį mėnesį užstrigo ir tikrai nežinau, sunku vertinti.
vėlgi iš Borusijos šiais metais irgi tikimasi daug. Jau atrodė, kad šiais metais Borusija vienareikšmiškai laimės ir Vokietijos pirmenybės, bet dabar matome, kad vėl pakibo retas klausimas. Taip, bavarai, liko 3 taškai tik tas šiandien. Bavarai labai stipriai vejasi juos ir tikrai bus labai įdomi pabaiga pirmenybių. Jau berods daug metų neatsimenu tokios įdomios pabaigos Vokietijos pirmenybėse, kadangi Bavarija visada dominavo labai stipriai, tai šie metai bus turbūt išskirtiniai, kur Vokietijos pirmenybėse mes pamatysime 2 grandų įdomią kovą dėl čempionų titulo. O kas atsitiko su Borusija paskutinio mėnesio, vėlgi sunku pasakyti, bet visą čempionatą ir visus metus praeiti be duobių yra tikrai sudėtinga ir būna komandoje tokių savaičių ar mėnesis, kur dėja, bet taškai yra praradinėjami. Tai vėlgi svarbiausia, kiek laiko ir per kiek trumpą laiką pavyks komandai išlipti iš šios dubės. Mhm. Šiandieną laukia dar 2 rungtynės – Madrido Atletico ir Turino Juventusas, bei Vokietijoje Gelsenkircheno Schalke priims Manchester City. Kokia galėtų būti jūsų prognozė šiose porose? Na, manau, poroje Schalke su Manchester City, tai pakankamai aišku. Manau, kad taip, nors Vokietijoje tikrai yra sudėtinga žaisti, irgi nėra lengva žaisti, bet manau, kad šioje poroje kaip ir turėtų būti aiškus lyderis Manchester City ir didelio vargo neturėti. Kita pora kokia nors? Ir Madrido Atletico su Turino Juventusu. Madrido Atletico su Turino Juventusu iš tikrųjų įdomi pora. Iš tikrųjų labai įdomi pora ir nuspėti vėlgi, kuri komanda eis į kitą etapą sudėtinga. Juventusas lyg ir ant popieriaus turėtų skaitytis šioks toks favoritas. Bet žinant Madrido Atletico komandos gebėjimus išspausti ir maksimaliai įmanomą rezultatą, tai nuspėti šios poros kuri komanda iš jos poros eis į kitą etapą yra sudėtinga. Nežinau, vertint šansus vėlgi tikriausiai galbūt ir galėtumėm sakyti, kad pas Juventus yra didesni šansai šioje poroje, bet aš tikrai nenurašyčiau Madrido Atletico, nes tai yra puikiai subalansuota komanda visose linijose ir mokanti siekti rezultato, būtent kentėti iki paskutinės minutės ir pasiekti rezultato, kokio nori, turi puikų trenerį, puikiai mokantį nuteikti komandą, taip kad bus įdomi dvikova. Mhm. Kalbant apie jūsų laisvą laiką, kiek po darbų Žalgirio klube lieka laiko futbolui, čempionų lygai ir kaip žiūrite futbolą, nežinau, akademiškai žiūrite vienas užsidaręs ir analizuojate išsidėstymą taktiką komandų ar su draugais, galbūt su bičiuliais? Ne, niekada nemėgstu čempionų lygoje žiūrėti baruose ar kažkokiose viešosiose vietose. Mėgstu labiau žiūrėti namuose, labiau koncentruotis būtent į tam tikrus aspektus futbole, matyti, nes tas susikoncentravimas leidžia pamatyti daugiau niuansų. Tai, kas vyksta aikštėje, todėl ramiai mėgstu žiūrėti futbolą ir stengiuosi žiūrėti, jei vienas, ta prasme, kad aplinkui irgi nebūtų daug žmonių. Todėl daugiau pamatai, tikrai daugiau pamatai ir daugiau koncentruojasi būtent į futbolo aspektus. Kartais išbalansuoja komentatoriai, bet tai yra normalu. Bet nieko, viskas gerai. Manau, kad mūsų komentatoriai, kurie komentuoja čempionų lygą, tikrai yra pakankamai kvalifikuoti ir puikiai išmanantis futbolą. Tai džiugu, kad mes tokiu turim. Kiek rungtynių peržiūrite per savaitgalį, nežinau, kiek turite laiko, stebite Premier lygą, nežinau, kitas Vokietiją? Pagal galimybės, kiek leidžia laikas ir galimybės, tai taip žiūriu Anglijos čempionatą ir pagrinde žiūriu čempionų lygą. Kartais dar pasižiūriu Europos lygos įdomesnės rungtynės, bet pagrinde žiūriu tik tai šiuos 2 turnyrus. Dar kartais pažiūriu vokiečių lygą, bet vėlgi, kai žaidžia Borusija arba kaip žaidžia Bavarija, šios 2 komandos būtent,
tai realiai tikrai nėra daug laiko stebėti futbolą televizijos ekranuose, nes tikrai šiais mėnesiais turime begalę darbų, kur net ir vakariniu laiku visą laiką dirbi ir darai tai, kas buvo nenuveikta per dieną. Vienas laidos žiūrovas klausė mūsų, kaip pasiskirstote funkcijomis darbe, kas už ką atsakingas, kas ieško žaidėjus, kas priima sprendimus, ar nėra trinties tarp Deivido? Ne, tikrai jokios trinties nėra, mes jau senai pažįstami puikiai sutariam, vėlgi yra pas mus sudaryta aiškiai atranko žaidėjų sistema, visi žaidėjai ir jų profiliai suplaukė pas Deividą. Mes jau esame nusistatę prieš tai žaidėjų profilius ir pozicijas, kurios mums reikalingos. Deividas tuos žaidėjus atfiltruoja ir pateikia man, mes diskutuojame, po to mes einame su tų žaidėjų profiliais pas trenerį, vėlgi visi diskutuojame ir tik tai po šių trijų žmonių tokio kaip pritarimo jau einame pas vykdančiąją direktorę galutiniam sprendimo priėmimą. Taip pat žiūrovas klausė, kas yra jūsų favoritas laimėti šiemet Čempionų lygą? Kokia būtų jūsų prognozė? Aš žinokit, norėčiau, taip atvirai pasakysiu, nors už Juventusą ir nesergu, bet kažkaip norėtųsi, kad ši komanda laimėtų Čempionų lygą, o finale žaistų su Liverpooliu. Tai norėčiau, aišku, matyti šias dvi komandas. Nežinau, ar įmanoma joms susitikti, nežiūrėjau tinklelio, bet manau, kad šios dvi komandos šiais metais labiausiai nusipelno žaisti finale. Be abejo, net mesim ir Barceloną su Paris Saint-Germainu, bet manau, kad labiausiai norėčiau, kad kažkuri iš šių komandų, ar tai būtų Juventusas, ar tai Liverpoolis, laimėtų Čempionų lygą. Taip pat žiūrovas klausė apie trenerio pasirinkimą, ar neturės įtakos rezultatams, nes iki tol buvęs Valdas Urbonas rinko žaidėjus pagal savo braižą, o atėjęs Markas Zubas jau turės dėlioti, sakykime, savo taktiką pagal jau tuos žaidėjus, kurie yra klube. Be abejo turės, kadangi vis dėlto treneriai žaidžia skirtingom schemom. Skirtingi profiliai žaidėjų reikalingi tam tikrą schemą žaisti, bet vėlgi, kaip pasakyti, vis tiek komanda buvo komplektuojama labai, labai tokia plačių galimybių schema žaisti. Ir žaidėjai vėlgi nebuvo įmami labai riboti, kurie galėtų žaisti tik toj pozicijoje ir daugiau niekur. Be abejo, mes žiūrėjome ir į priekį, ir į schemų keitimas, į įvairių schemų naudojimą prieš tam tikrus varžovus. Todėl taip, vienas treneris mato vienaip, kitas treneris mato kitaip. Ar įtakos turės, galbūt turės, bet tai parodys čempionato eiga. Dar komplektacija nepasibaigė, dar turim kelias dienas pasirašyti tuos žaidėjus, kuriuos mes norime matyti savo komandoje, kurie atitinka naujo trenerio lūkesčius ir profilį. Todėl mes tikrai suprantame, kad turime dar pasistiprinti, ypač ataką. Tai, kaip mes atrodėme paskutinėse rungtynėse, tikrai mūsų netenkina ir norime būti žymiai stipresni, nes suprantame, kad toje sudėtyje, kurioje esame šiai dienai, mes konkurencingi galime būti, bet bus labai sudėtingi. Kalbant apie draugiškas rungtynės, ar nebuvo 7 rungtynės, ar nesinorėjo kažkokio ir stipresnio varžovo prieš super turės mačą patikrinti prieš jį, sakykime, komandos žaidimą? Buvo planuojama stovyklai išvažiuoti į Kiprą, bet planai pasikoregavo ir likome Lietuvoje ir labai sunku surasti aplink teritorijoje, kad nereiktų toli važiuoti rimtą varžovą, nes šiuo metu visos stiprios komandos išvažiavusios į šiltus kraštus ruoštis pirmenybėms. Todėl stengiamės surasti stipresnį varžovą, bet manau, kad tie varžovai, su kuriais žaidėme, irgi buvo pakankamai stiprus. Ir
pasiruošimo ciklas, kai buvo suplanuotas, jisai taip ir praėjo. Na, galbūt varžovo tikrai norėjosi stipresnių, bet pamatėme savo žaidėjų galimybės ir šių varžovų, kuriuos turėjome prieš akiją. Ar Vilniaus Žalgiris šią savaitę turės naujienų apie komandos naujoką, naujokus galbūt? Taip, tikrai turės. Tikrai turės ir manau ne vieną. Aišku, galbūt ir Liviu Antalis prisijungs, pasirašys naują sutartį su Vilniaus Žalgiriu, kokia yra situacija su juo. Tai sakau, mes turėsime artimiausiam dienom tikrai naujieną. Bet vyksta su jo derybos, ar kokia yra situacija? Būsiu atviras, taip vyksta derybos su juo ir tikimės, kad Liviu prisijungs prie komandos ir ne tik jisai. Tai tikime, bet nežinau, kaip bus, nes tai yra derybos, tai yra parašai dar nesudėti. Bet labai tikimės, kad vis dėlto bus Lyvių pas mus komanda. Mhm. Minėjote, kad trūksta atakuojančių žaidėjų ir negalinčių kurti atakas, užbaigti atakas. Dvi yra laisvas pozicijos, galime tikėtis dviejų naujokų, galbūt ar vienas, ar trys galbūt bus. Realiai šiai dienai mes esame susiplanavę ir kalbame su žaidėjais, tai šiai dienai norėtumėm keturias pozicijas sustiprinti. Tai yra trys atakuojantys žaidėjai ir viena gynybinė pozicija, bet gali būti, kad net dvi gynybinės pozicijas dar pastiprinsim ir trys atakuojančius žaidėjus, ir trim atakuojančiai žaidėjais. Tai vėlgi, na, nėra lengva tikrai geros kvalifikacijos žaidėjus prisikviesti į Lietuvą. Pajutau pats per paskutinius 2 mėnesius, kaip yra sudėtinga gerus kvalifikuotus žaidėjus atsivežti į Lietuvą. Tai vėlgi, na, o vidutinių žaidėjų tikrai nesinori vežtis ir nesinori užkimšti vietą lietuviam, galimybę lietuviam žaisti. Tai nuo pat komplektacijos pradžios mes akcentavome, kad pirmą žiūrime visus pajėgiausius lietuvius, kuriuos įmanoma Lietuvoje susirinkti į komandą, tą mes ir darėme, bet jų tikrai yra nedaug, kas atitinka Žalgirio lūkesčius, tai po to perėjome tik tai prie užsieniečių ir tokiu būdu ir dirbam. Kaip bandote, sakykime, pakviesti žaidėją, kokiais vertais suvilioti, atvykti, žaisti į Lietuvos čempionatą, į A lygą, poziciją Europos lygoje? Na, be abejo, tai turi įtakos žaidėjim, ypač tiem žaidėjim, kurie turi užsieniais pajėgesnėse klubiuose mažiau žaidybinio laiko, tai yra aktualu. Nes vis dėlto Europos marketas yra patrauklus žaidėjam ir jeigu klubas dalyvauja Europos taurėje, tai tikrai yra lengviau prisikviesti. Bet pagrinde tuos žaidėjus, kuriuos mes kviečiame, daug kas žino Žalgirį iš tikrųjų, daug kas žino Žalgirį kaip futbolo klubą ir tai yra džiugu, kad nereikia pasakot, kas mes tokie esam, agentai, patys žaidėjai žino, todėl jiem yra ir papasakoma, ir pasakoma, tai kur jie važiuoja, į kokių lūkesčių komandą važiuoja. Bet tikrai yra pakankamai sudėtinga įtikinti gerą žaidėją atvažiuoti į Lietuvą. Mhm. Žinoma, jūsų dėmesys yra sutelktas į Žalgirį, aišku, į darbą klube, kokį įspūdį palieka kitos, sakykime, lygos komandos besiruošiančios startui naujame čempionate. Kas gali šiemet, sakykime, nustebinti galbūt ir pretenduoti į aukščiausias pozicijas ir mesti rimtą iššūkį? Be abejo, Marijampolės Sūduva tikrai solidžiai atrodo, išlaikė praktiškai visą branduolį savo išlaikė, tai tas stabilumo garantas yra gerai. Panevėžys labai įdomiai komplektuojasi, manau, tikrai džiugu, kad šis miestas sugrįžta į A lygą ir turint tokią futbolo istoriją, miestas ir pats klubas, tai sveikintina, kad Panevėžys sugrįžo į A lygą. Visada Panevėžyje futbolą mylėjo turbūt labiausiai negu bet kuriam kitam mieste, tai vėlgi manau, kad bus konkurencinga pakankamai komanda ir komanda, kuri gali pretenduoti net į ketvertuką.
Labai sunku pasakyti apie Stumbro, labai sunku pasakyti apie Palangos ar apie to pačio Atlanto komplektaciją, nes mes turime minimalią informaciją apie šiuos tris klubus, nes visuose klubuose vyko dideli pokyčiai ir iki šios dienos labai sudėtinga suprasti, kas žaidžia, net kas treniruoja, sudėtinga suprasti. Bet vėlgi, nieko tokio, manau, komandos tikrai dar turi laiko pasitem, susitvarkys, bus konkurencingos. Įdomus Kauno Žalgiris pasistiprino tikrai patyrusiais žaidėjais ir pagal pasakojimus, kurie matė rungtynes žmonės, kaip žaidė Kauno Žalgiris pasirengimo cikle, tai tikrai paliko gerą įspūdį. Nežinau, trakai tikriausiai, kaip visada, vėlgi... Jau riteriai. Bandys vėl įkasti tiek mums, tiek Marijampoliai, ką jie sėkmingai daro kiekvienais metais. Taip, turi labai daug jaunimo, kiekvienais metais komanda duoda daug galimybių atsiskleisti jauniem žaidėjams. Tai irgi yra sveikintina. Tai... Manau, kad nežinau, gal kažką pamiršau paminėti, bet, sakau, yra komandos, kur visiškai neaišku, ko galima iš jų tikėtis, ir yra komandos, kur tikrai per šį pasirengimo ciklą nuveikė didelį darbą ir pakankamai įdomiai gali atrodyti pirmenybės. Ir dar vienas žiūrovo klausimas, ar šį sezoną bus taikomas kokios nors naujos priemonės pritraukti žiūrovus į Žalgirio rungtynės? Aišku, tai dar vienas iššūkis, kaip pakviesti, sakykime, gana tokia Vilniaus išlepusi, sakykime, gyventojus, kai iš tikrųjų Vilniuje netrūksta pramogų, pakviesti ir į futbolo rungtynės. Sudėtingas klausimas, iš tikrųjų taip, klubas turi privalo dirbti žymiai arčiau, taip sakant, su savo vartotojų ir žiūrovų. Vis dėlto tas galimybės, kurias mes turime stadione pritraukti, privilioti žiūrovų, irgi yra pakankamai sudėtinga. Norisi turėti savo namus, savo stadioną, aplink kurį tu gali kurti bendruomeninį klubą. Ir tada yra žymiai lengviau bendrauti, komunikuoti su savo vartotoju, savo žiūrovu. Todėl šiai dienai negaliu atsakyti, kokios bus naujos priemonės taikomos čia daugiau mūsų rinkodaros, komunikacijos, marketingo skyriui klausimas. Bet be abejo norisi, kad žiūrovai eitų į stadionus, tai visas šitas darbas be abejo turi būti nukreiptas darbe būtent su savo žiūrovu. Ko gero, atidžiai stebite ir sekate naujienas dėl nacionalinio futbolo stadiono Vilniuje, ar ne, kokie jūsų, sakykime, na, kaip būtų pozicija. Berods šiandien turėtų šiandieną būti lygtų įspręstis. Šiandieną Vilniaus taryboje turėtų vykti balsavimas. Žinot, dabar, kai daug pretendentų į Vilniaus merus, tai labai įvairių nuomonių yra, bet vis dėlto aš manau, kad vis dėlto reikia mums to stadiono ir reikia vieną kartą jį paimti, pastatyti ir turėti. O visas šitas eskalavimas... Kokio stadiono reikėtų Žalgiriui? Ar, sakykime, Žalgiris žaistų 20 tūkstančių stadione, lygos rungtynėse, kurie, sakykime, geriausiai tai susirenka 1,5 tūkstančio, 2 tūkstančiai žiūrovų geriausiai. Vėlgi, manau, kad jeigu mes turėtumėm gerą stadioną, tai tikrai rinktųsi ir daugiau žmonių, nes, kaip rodo raportai įvairių šalių, kad pirmas dalykas, kuris vilioja vartotojai stadionus, tai būtent yra stadionų kokybė ir yra stadiono patogumas. Tai jeigu mes turėtumėm tokį stadioną, tai tikrai Žalgiris turėtų ir daugiau žiūrovų, bet kokio Žalgiriui reikėtų stadiono šiai dienai tikrai sunku pasakyti. Aš manau, kad 10-15 tūkstančių stadiono tikrai pakanka. Rinktiniai manau, kad tikrai reikia didesnio stadiono, nes manau, kad tikrai rinktinė pajėgi pritraukti ir daugiau žiūrovų į stadionus. Taip pat manau, jeigu multifunkcinis būtų stadionas, tai koncertam dar didesnio jo reikia ir čia galima kalbėti be galo, kokio mums stadiono iš tikrųjų reikia, bet manau, 15 tūkstančių optimalus stadionas, kuris šiai dienai
planuojamas Vilniuje, tai, tai manau, kad pakanka svarbu jį turėti ir, ir, ir spėti į europinius, pretenduoti į europinius pinigus, iš kurių galima būtų dar įgyvendinti šį didelį projektą. Ar jis teisingas ar ne, tai yra vėlgi daug, daug minčių, daug diskusijų, debatų, ypač, sakau, iš dabartinių pretendentų į merus, kad, kad tai yra viskas blogai, bet kaip nekeista, kai kurie merai net ir per savo kadenciją nesugebėjo įgyvendinti tai, kas, ką dabar daro dabartinis meras su savo komanda, tai manau, kad mes visi turėtumėm palaikyti šį merą ir, ir, ir manau, kad, kad tai, jeigu šiandien bus tarybai patvirtinta šitas sprendimas, tai pagaliau mes stadioną tikrai turėsime. Ir malonu, kad vyriausybės požiūris pakankamai palankus į šį projektą ir, ir visas finansavimas yra numatytas. Taip, kad manau, kad mes kelio atgal neturime, turime eiti tik į priekį. Taip, sakau, vėl galima diskutuoti, ar tai per brangus, nebrangus projektas, bet vis dėlto mes turime, turime šį stadioną turėti. Privalom. Na ir laidos pradžioje buvau užsiminęs apie apklausą, kurioje kviečiau laidos žiūrovus pateikti savo prognozę. Ir 45% mano, kad super turės rungtynės Marijampolė šį sekmadienį laimės Vilniaus Žalgiris džiuginančios, na, sakykime, na, prognozės. Ir 41% žiūrovų mano, kad Marijampolė Sūduva laimės. Tai mes matome, kad tikrai vertinamos komandų galimybės labai, labai apylygiai. Tai vėl parodo, kad tikrai turime dvi geras komandas, kurios yra, kurios konkuruoja tarp savęs ir kurios turi lygius šansus, lygias galimybės laimėti. Pažiūrėsime, tuo ir įdomiau visiems mums bus ir, ir, ir tikimės, aišku, kad mes laimėsime, bet manau, taip pat pasakytų ir Marijampolė Sūduva, kad, kad, kad jie laimės. Tai vėlgi be abejo namų sienos galbūt Marijampolė iš jokį tokį pranašumą duoda, bet nieko tokio. Manau, kad vėlgi žvelgiant iš federacijos pusės, tai būtų sąžininga vienus metus organizuoti Marijampolė, kitus metus Vilniuje, kadangi turime Lietuvoje tik du maniežus. Tai vėlgi atiduota galimybė Marijampolėje rengti šią super taurę kelia man klausimų, nes praeitais metais mes atsimenam, kad vėl Marijampolėje vyko super taurė. Aš šiemet rungtynių vietą rinko Delfi skaitytojai, kiek pamenu, buvo vyko balsavimas ir, ir kiekvienas futbolo gerbėjas galėjo pareikšti savo nuomonę. Na, tai taip, tai tokiu būdu galbūt ir 10 metų galėsim vykdyti Marijampolėje super taurę, gal ir nėra blogai. Taip, kiekvienas turi išreikšti savo nuomonę, bet atsižvelgiant į vairius dalykus, mes turėtumėm vertinti į vairius dalykus, ne tik žiūrovų nuomonę, ne, ar, ar viešoje erdvėje, bet, bet manau, kad turint du Lietuvoje maniežus, tai galima nusistatyti, aišku, tikslą 6 metų ar 5 metų, kad vieni metai vyktų Vilniuje, vieni metai vyktų Marijampolė, niekam nekiltų klausimų ir įvairių spekuliacijų, nes dabar, kai nėra aiškumo, tai tai kelia daug klausimų iš tikrųjų. Tai, na, bet, bet kokiu atveju mes, mums nėra svarbu, kur žaisti, mums svarbu yra laimėti. Tai, tai laimėti varžovų tvirtovėje yra dar saldžiau negu laimėti pas save. Tai, tai linkiu, linkiu federacijai, kad kitais metais organizuojant šį turnyrą, šį spektaklį, sakykime, futbolo sezono pradžioj tikrai, tikrai atsižvelgtų į tai, kad jau paskutinius 2 metus vyksta Marijampolėj, o kitais metais, manau, kad tikrai turėtų vykti Vilniuje ir visai nesvarbu, kas, kas tame super taurėje žais, ar, ar Vilniaus komandos, ar Kauno komandos, vis dėlto mes, jeigu turime 2 maniežus, tai labai aiškiai galima paskirstyti, kur kada žaidžia, tada bus visas aiškumas. Mūsų laikas laidos jau artėja į pabaigą. Prieš laidos pradžią minėjau, kad kalbėsime apie futbolą gerą kėlinį, 45 minutės. Jau dabar šiek tiek ir su pratesimu kelias minutės. Dėkuoju, Deividai, jums atvykus į mūsų Delfi studiją. Linkiu gero savaitgalio, sėkmingo sekmadienio ir iki kitų susitikimų. Dėkui žiūrėjusiems Delfi laidą su manimi, sporto žurnalistu Linu Jociumi. Linkiu geros dienos ir sėkite futbolą.